Labas vakaras. Labas vakaras. Ką, šiandien čia nebuvo pizdai gavimas, čia buvo specialioja operacija. Šiandien Olegas su tiek gerų minčių atsibūdo, kad net nebetelpo į galvą. Kas nesupranta. Olegas po mėnesio su megamindas ateis tiesiog. Jokinga, ačiū tau. Už palaikymą, blei, toks ir draugas. Žinot, kai mane mušo, Evaldas ką daro, filmuoja, taip ir komentuoja. Beje, pas mane pačia Putin chuilo parašyta ir aš nesiniai gatvėje jau ir taip laikau ir matosi tik Putin. Ir mane žmonės žiūri tokia, Nu mes kaip ir žinojom, blėt, bet priejo bičios kažkoks bliot, respektos Putin zaibys, sakau, selai, eik nachui iš čia, blėt. Ir jis nuėdamas toks, išpisau jarutį iš čia kažkur prieki labiau žmonės pagauna bairius negu gale, tai gale Donbasas, blėt. Tokia riekauja, kur jūs buvot 8 metus? Ką tu? Aš tai nieko, geras rytas atsikėliau, pizdai negavau. Sijungiu telefoną, žiūriu, tu gavai pizdai, galvoju, o, materialo nemokamai bus. Ir ja. Prie manęs prieina šiandien draugė, sako, aš mačiau, Olegas rašė, jį sumušė. Sakau, ne. Sako, kaip tai ne? Sakau, negalima sakyti sumušė. Pas bahūrų sumušė reiškia, kad Olegas jau gulėjo ant žemės nakautę ir jį spardė. Olegui tiesiog ramiai davė pizdai. Aneksavo dalį galvos. Įvyko referendumas galvoj. Ir aiškiai matom, kaip dabar bando atsiskirt. Jokinga. Jo. Šiaip aš... Laikas nervingas dabar, blėt, nervingas laikas. Visi ant karštųjų, blėt. Bet kartais žmonės ant karštųjų ten, kur nereikia. Norėjo mane nesiniai pakencelinti už bairį, aš, nu, įkėliau Instagramą Merūno fotkę ir parašiau, blėt, kaip Cololo pasikeitė. Kažkia moteris rašo, blėt, čia ne Cololo, dalbajobos, taip negalima jokauti. Aš žiūrėk, kaip galima ir dar kartą nusinčiau jai 8 kartus tą storį. Sakau, man poho, aš iki ryto galiu, žinok. Jis man rašo, tu dalbajobas, tu nesupranti, nejokinga, aš ją nachu užblokavau, jį man į Facebook rašo, tu dalbajobas, aš ją Facebook'e užblokavau, jinai man į paižą rašo, fan, tu dalbajobas, Olegas, aš ją ten užblokavau, pys po minutės į revoliutą euros ateina, jį rašo, tu dalbajobas. Vitulskinė pizda nervinga, jo? Rytoj ryte jau atidaro duris, ten vėl, ten jau Vitulskinė tokia, nu nachai, dar tada. Man keista, kad aš tik dabar pizdai gavau, realiai jau. Man labai patiko. Šiandien mane, kai tas Marozas pizdino, aš jiems sakiau, kur tu buvai 8 metus, blėd? Nu, hebra, objektyviai. Ir kai Olegas skundėsi. Man neskambina Palangos kriaušė, sako, blėd, gali mane pakeis savaitę bent. Nes tu tikrai daugiau pinigų uždirsi. Tau labiau Marozai norės pizdai gauti. Nu. Jaučiasi dar tas biškis. Man biški dar šiandien. Ble, kaip aš šiandien vaidinau pas daktarą, kai reikėjo abdukciją nuimti. Jop, tvojų matė, aš niekada taip nevaidinau. Jinai, tu matai, aš. Kur jūs? Tu matai ir Olegas, šitos du žmonės kambarį? Jinai. Man atrodo, kad tu kaip mentam sakai, nu, mane bičias užpuolė. Nesakė tau, kur tu buvai, kai amerikiečiai Siriją bombardavo? Mentai? Ja. Dabar mentai... tai rusai kalti, o amerikiečiai ką? Ne, mentas jėkingas šiandien, nes, nu, prieš istoriją aš bičiui klijavau lipdukos ant maškės, nes pas jį Rusijos vėliavėlė ten buvo. Nu, nežinau, man atrodo, tai adekvati bausmė, nes buvo du variantai. Arba tiesiog nuimt padangas, bet kadangi aš ne mechanikas,
Man pigiau tiesiog užsakyti lipdukus yra tiesiog, nes aš, blė, toks vyras, kad Bibi aš zapaskę pakeisiu, bet aš... Bet lipdukus užklijosiu normaliai. Plius aš dar prisižiūrėjau tų rusiškus Top Ham, kur ten, žinai, blėt, priklijojo prie lipdukų. Ja vam dvinuždi naklėjit naklėjiku. Vat aš toks esu, blėt, kur ten... Priparkučis, pažalusta, pašal nuhui. Vat, nu, maždaug toks mudas. Kol, jie... Jeigu nežinot, kol nevyko karas, tai Olegas buvo tas bičias, kur už valytuvų kišdavo supirksim jūsų automobilis. Apie mašinas tik gerai! Mašina yra šventa, blėt! Supratom, mes realiai automobilių kraštą, blėt, kad Ukraino polo paibat birčiams, blėt, nedaug dėvė mano maškio užpūs, blėt. Kiek buvo komentarų, tu galbūt... Ukrainą reikia pervadinti Fiatas, blėt. Arba BMW, blėt. Užpuolė BMW ir pusė Lietuvos morozų, pizda, blėt. Kur tie rusai, blėt? Koks BMW, blėt? Tai vat, apie ką mes kalbėjom, ai, ir aš jam, jo, užklėjavau, ir jis man atėjo, davė pizdai, nu, politinis nesusitarimas, diplomatiškai nepavyko. Su rusai sunku diplomatiškai susitart, a kai du rusai, blėt, vienam gare ir kitam, apšiai neįmanoma, blėt. Jis man, tu dalbajobas nacionalistas, aš toks, jo, bet aš irgi rusas. Tipa, jo. Jo, čia būtent dėl to, kad tu rusas, būtent dėl to, ir jis man davė pizdai ir atėjo mentas, ir čia buvo idealiausia. Aš sakau, jis man davė pizdai, va, žiūrėkit, guzas, ir tas bičias, aš klėvau, jis klėvo man lipduką ir mentas, nahu lipduką klėvai. Bet slavai rimtai man toks tipo. Tu supranti, čia mašina. Kaip Ukraina jums? Buvot? Mes buvom. Blia... Geriau čia, aišku, bet... Su šitu variau, blėt. Išsirinkau bičią, kuriam 2-4 metai. Nihuja nesupranta rusiškai, blėt. Ten gestų kalba. Ten jam sako, maladoj čilovėkis. Što, ką, blėt? Vapšiai nieko nesupranta, blėt. Evaldas Jasaitis, blėt. Evaldas Jasaitis, labiausiai lietuvį išrinkau paimt su savim, blėt. Olegas važiavo mačiūtės paimt, aš tiesiog pažiūrėt, kiek cigaretės Ukrainai kainuoja. Ir Olegas stovi toks nervingas, aš jau pirmoji deglinį, žiūrėk, 3 kartus pigiau. Realiai jam ten buvo tiesiog, jis, blio, graži gamta, aš sakau, kurva, karas vyksta, blėt. Siksu, blio, neblogai čia, jo, čia įdomi. Ir mano vienintelis nuskundimas buvo keliai chujovi, nu, blėt. Jo, jis dar važiuoja, blėt, nelabai keliai. Aš sakau, seniai, patikėk, ten toliau dar labiau bus, blėt. Jo, labai keista su jo buvom, blėt. Aš kodėl prieš tai mačiutė paėmė iš Kyivo kitas ten bičias ir buvo achujenos, jinai nenorėjo važiuot. Ir tokia, man čia gerai. Mes tokie, tai karas vyksta. A, normaliai, aš čia tarp dviejų sienų atsisėdu, taip pat tūlikė. Mane 2 sienos saugo, normaliai, neperšauna. Aš galvoju, blėt, zaivys tavo standartai, močiutė. Mes čia dėl volto parinamės, kad ne ten maistą atvežė, blėt. Tu čia dėl karo vapšė nesiparinė, blėt. Ir, karoči, ir smetame, kad jai sako, taip, žiūrėkit, jūs turit važiuot, paskutinis klausimas. Kur jūs norit mirt? Lietuvoj ar Ukrainoj? Ir močiutė tokia sėti, blėt, aš vapšė nenoriu mirt. Kam jūs mane čia... Ir įsivaizduojat, tu veži seną žmogų, mes jau įdėjom ją į mašiną, nu, įdėjom, nu, objektyviai įdėjom į mašiną. Realiai taip ir buvo. Jo, ir jinai važiuoja tokia, kur va, važiuoju į Lietuvą mirti, blėt, jo. Įvažiavom į Lenkiją, jinai tokia, o, blėt, Lenkija nepriklausoma jau. Aš sakau, blėt, mačiūtė, toj važiuosim į Čekoslovakiją basutės, blėt, čia pro Jugoslaviją, blėt, jo. Dočmarkės pakeitė, nu, garoč, čia... Oi, sunku, sunku, jo, sunku ten važiuot buvo. Labai jokinga dar buvo, kur, tipo, mes tik įvažiuojame į Ukrainą ir va, tipo, pasienė, ir ten moteris štampuoja dalykus, tokia, tipo, ten... Ir taip žiūri mane, lietuviai, mes jo... Ką važiuojate? Aš sakau, humanitarinė pagalba, paimt mačiūtį atgal. Keičiam pagalbą į mačiūtį, jinai tokia... Toliau ten, din, aš sakau, nu, karas pas jūs, jo, ir jinai tada taip žiūri mane akis ir taip man... O kodėl jūs? Dangaus virš mūsų neuždarot. Aš stoviu toks, blėt, Gitanas Nausėda atvažiavo.
Aš toks sakau, nu mes su patarėjais pakalbėsim, blėt, žiūriu į Evaldą, blėt, jis ten muzoną klauso, vaibino, blėt. Aš galvoju, jūs rimtai galvojat, mes su juo kažką išspręsim, blėt. Aš dėl ko vaibinau pagal muzoną, nes realiai 9% kelionės, bet visą dialogį, kuriuos aš girdėdau, man galvoju tiesiog skambėdavo taip. Švešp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 
Sako, Evaldai, pasakyk, kas bagažiniai. Ir aš galvoju, nu gerai, pabandysim. Čia aš Jo, man labai jokindavo, nes jis vairavo ir jį vis laik klausinėdavo. Što viziuoti, ir Evaldas. O, termo, termo, termo. Ten ukrainikai važiuoja. Ten ukrainikai važiuoja visur, kai kiekvieno kelio yra blokpostai, kad patikrintų ir neprasileistų ten potencialių priešų. Arba... Nu gerai, gerai, aš supratau. Jo, arba ir mane rodo, arba jį, blėdė. Ir kiekvienam... Jis potencialus priešas, be. Ir kiekvienam punkte stoja, nu, stovi ir tikrina. Ir klausia, iš kur važiuojat, kur, kokio bybio? Taip ir klausia lietuviškai. Kokio bybio yra, tas, fuoj, pagaliau, mano kalba jau. Ir dar prašo bagažinę parodyt. Ir aš turiu lietuvis būdamas atsakyti tos klausimus, nežinodamas net kalbos. Ir aš toks, nu, my, praėkli. Realiai, jis kalba rusiškai, kaip aš karokį dainuoju, žinai, taip, taip atstebė tą Zdravstvuitie. Jis kalba kaip Arnoldas Švarsnegeris, tie žinot, amerikiečiai filmuose, kokie vaši dokazatelstva? Skažyti, pažalūstė, kde здесь Krasnaja plošėdė? Pažalūstė. Kušiai, babuška, pėraškį. Ir kai aš nebežinau, ką atsakyti, aš tiesiog prisimenu rusų kalbos pamokas ir pradedu tiesiog tam pareigūnui alūkamu ir dubzilio. Koldun blagadėje. Jo, jo, aš tai jokios nesatpažįstu situaciją, jo. Jo, buvo jo keista. Ir manęs ir prašo vis laiką, sako, o kas bagažiniai? Nu, čia Olegas jau, kai man išvertė, nes aš toks... Jie man sako, aš toks stoviu. Ja, lietuvis. Nes aš atvažiavom su tokiu nusteikimu, bent jau aš, kad čia lietuvis mumis myli. A tam pohui visiems, ten karas yra. Ten, taip, lietuvis, latvis, mes ten galvojam, kad mes Robin Hoodai vežam ten, blėt, humanitarinę pagalbą. Mes irgi dalbajobai, mes ką vežam, blėt? Mes vežam 100 pakrovėjų powerbankų, nepakrautų, blėt. Suka, mes, bet mes su tokiu ten važiuojam, jie tokie ką? Gumanitarnoje pomaši. Mes yra, kad gelbėt Ukrainą važiuojam, blėt, vapšė nesu pakrautais powerbankais. Ir bičia sako, kokia. Ir tada mano eilė ateina. Nu, powerbank. Į termo, termo, termo. Ir tas toj bičias, bilie. Aš labai, bilam, kuznai, termo. A, ir tai labai jokinga, kad jie taip užsipysė nuo to karo, kartais jiems sakai slavą Ukrainį, kai kurie sako, herojams slavą, kai kurie tokie nueina, blėt, herojams slavą. Ir mes labiau užsivedėm. Jo, ir mes labiau ten užsivedėm. Slavą Ukrainę, ir jisai, herojams slavą, blėt. Jo. Bet vienas buvo dar tas, kur, nu, normalu, kad dabar ten dešiniųjų daugiau atsiras Ukrainai. Nu, keista būtų dabar, kad visi reikia, oi, mėgstam rusus, blėt, visi, mėgstam visas tautas. Liberalias vertybės. Ne, vienam bišui pasakėm slavą Ukrainą ir jisai ten slavą naciją. Mes Olegu tokia upupu. Mes tokie, nu da, da, slavą naciją. Ir ten negali su jais nesutikti, nes kaip ir jų pusiai ir jų bijai. Bet mes dar pohui dar vežiam pagalbą. Aš mačiau, kad čia Lietuvoje vapšie žmonės išpratėjai ten. Mes 2% nuo pajamų skiriam Ukrainoje, blėt. Kaip PVM'as 2-1, blėt. Top centras, mes siunčiam 100 robotų sirblių į Ukrainą, blėt. Ką, blėt, 100 robotų siurblių, blėt? Jiegi kinietiški, jie už rusus kariaus, blėt, ką jūs darot? Kam, blėt, robotai siurbliai Ukrainoj dabar, blėt? Miestas supistas, bet švaru važinėja. Visi nori būti Robin Hoodais ten, tai mes irgi atvarom. Mes dar su Subaru, blėt, kuriam metų dar nėra, blėt, leasinginis automobilis. Važiuojam tokie, vapšė, paibai, tipo, mums. Manęs paklausė, automobilio dokumentai.
Va čia man reikėjo vertimo jau jo klausti, nes aš vapšė su mašinom nieko bendro neturiu, aš toks, o kas tai yra, Evaldai? Ir Olegas man degalinės čekį du. Nu, pylėm, va. Ai, dar, nu, čia ir priešistorė, ir poistorė. Blet, keistai kalbu, nu, bet esmėtame, kad mano draugės Kristės tėtės, Kristės, blet, Jėzaus, ir žodžio, ir jas... Draugė Kristė, šiandien. Nu, Kristės tėvas, dievas, nu, tai žodžio... Aš tau duot ir aš ačiū. Ir žodžia, ir jis mums davė šitą kanistrą. Kanistrą. Blet, aš mašinuose, va, išmanau. Šitą, nu, kanistrą, blet. Termo. Kanistrą. Jo, blet, aš jau rodau, vapšia, kaip neadekvatu žinu. Nu, šitą, blet, kanistrą. Šitą. Kamulį. Tai žodžia, davė kanistrą. Ir sako, tik neprapisk. Ir kai pasakai, tik neprapisk, tavo vidinis Olegas toks, aš prapysiu. Aš padarysiu viską, kad prapist. Ir mes važiuojam į priekį, reikia gražinti kanistrą Kristės tėvui. Ir mes atidavinėjom daiktus tam bičiukui, Ukrainai, ir taip, o kanistro jums reikia? Ir mes tokie, ne, ne, poka galinė. Ir man labai keista dabar su jo kalbėsiu Kristės tėvu, kai jis toks, nu kaip Ukraina. Aš toks, neblogai, o kaip fulė. Aš bandau, ko toliau nuo ten. Kanistros reikėjo, aš toks, žiūrė, a kas ten? Ten, ne lėktuvas. Ne. Nu, žodžio, ir labai sunku buvo važiuot. Pasiruošt net sunku buvo. Pasiruošt buvo sunku, jo. Nes tu visur skambini, visur skambini ir pradedi vardinti. Ar turit šalmų? Neturim. Turit gal lėmenių? Neturim. Skaužėkit, gal padarom paprašiau, gal galit sakyt, ką turit? Žinok, beveik nieko. Sakau, o tai kada atveš? Europai nebus. Ir Evaldas tada, nu tada man dvigubą Big Mac'ą ir bulvyčių. Coca-Cola's. Maškės negalėjom rasti, autobusiuko norėjom. Irgi, blėt, į McDrive atvažiavo, blėt, limenio prašyt, bet... Bet labai sunku, labai šiaip sunku. Šiaip jokinga, dabar būtų, jeigu per voltą, kaip gali gėlių užsisakyt, bet... Bet neperšaunamų limenio. Aš į aprangą paskambinau, sakau, yra neperšaunamų limenio, jie tik peršaunamos. Bet nerino Vilnos geras šiaip. Peršaus, bet šilta. Peršaus, bet bus įstilingas su džinsa. Nu jo, jo. Tai važiavom ir myžom, biškė, bet nuo to buvo šilčiau važiuot. Jokingiausia, kad mes vežėm, blėt, gale, vežėm du Delfi žurnalistus. Olegas vežė Delfi žurnalistus. Aš vežiau Delfi žurnalistus. Ir man labiausiai jokinga buvo, tas žurnalistas vienas, Olegas ten dar nuvarė namo pasiruošti, aš su jo dviesia rūkom, ir tas žurnalistas, žinai, man tai jokingiausia, kad su mūsų kontora Olegas tiek pykosi, o dabar va, kartu važiuojam, aš galvoju, durniau, jis tave į karą veža, blėt. Niekad nebuvo taip gerai vežti Delfi žurnalistus į karą. Mes atidavinėjom daiktus ir paliekam Delfi žurnalistus, kur oro pavojaus sirenos įsijungia. Ir Olegas, matau, toks stovi, toks visą gerą. Buvo labai jokinga, mes tik vat, nuvarėm į tualetą ir tada jis grįžta tas žurnalistas, aš sakau, kaip tualetas, jis sako, po apsilankimo tualeto linko žaibiškas potrūkis užsidegti cigaretę. Paspausk ir sužinok daugiau. Ir ten tie du žurnalistai buvo abudu iš Delfi, bet abudu Max radikaliai skirtingi. Vienas dėdas, visiškas boomeris, o kitas antivakseris. Ir mes tokie, tipo, jis sako, jis, ai, prieš minutę įsėdant jam, ai, beje, jis antivakseris. Ir mes tokie, ir jis įsėda, ir mes tokie, mes nuvažiavom iki Varėno, sakom, o koks tas antras žurnalistas? Ne, nieko, normaliai, va čia dirbu, išėjo iš darbo, kodėl išėjo. Nu, tai jis antivakseris. O, blėt. Ir mes važiuojam tokie ir galvojam, blėt, karas, antivakseriai, kurva, blėt, dar paksą paim dar, gažinė. Kad būtų mes pilnas komplektas. Paksas, antivakseris ir karą važiuojam. Blėt, mes kaip rusiškas anekdotas važiuojam. Važiuojam mašinai, lietuvis, rusas, antivakseris ir senis. Ir blokpostė jau klausė, iš kur važiuojat? Ir lietuvis atsako. Rusas atsako, į specialioją operaciją.
Ir tada klausė žurnalistų, sako, kur jūsai tokie, o, mum pohui, mes vis tiek šūdom. Pas Arlauską būtų geresnė pabaiga, bet... Pas Arlauską būtų dukra pačiulpus tėvui, bet nu... Saldainį, čiulpinuką. A, kodėl šūdys smirda? Kaip skamba Arlauska... Nes brolis ar, pydo. Arlauska insultas. Jis sakė, jau mirdinės nuo seno amžiaus toks... E, mirštų dabar. Ir jau dabar man... Pizė. Ir, tie, ir žiauriai užpiso. Tas vienas, tas jaunesnis antivakcijos žurnalistas, jisai jaučiu norėjo išpist mane, aš nesuprantu. Negano to, kad aš... O tokia tiesiog išvada pas bičio. Aš parą laiko nemiegojęs vairuoju ir ai, man pohoj, aš tadurkau tas cigaretės kaip traukinys, man aš neužmyksiu. Niekad. Jis nuo Ukrainas net nemiegojęs iki šiol yra... O tas iš galo pavtovi, tai gal sustok, pailsė, pamiego gal. Bet pas leviausias dalykas buvo, kad kažkokiu momentu jis jau atsibodo mums nakui iš vis, ir jis iš kažkur toks, gal braškiu? Jo, jo. Mes tokie, blėt, ką? Mes, blėt, mes į karą važiuojam, blėt, kokios braškės, blėt. Aš išploviau. Jos plauta, sako. Čia iš Lenkijos būna purkštas, bet šiaip aš nuplojau. Ir po pusės valandos pradėjo sumuštinių step. Jo, jo, jo. Olegai, jau... tau palauk be mėsos, ne, sako. Mes prie Rivnos, ten, blėt, karošiai, paskelbė, kad ten tik ką prie Lusko mes buvom ir ten tik ką bombardavo rostą. Mes per jį važiuojam ir matom, kaip dega ten viskas. Ir mes pro tai važiuojam. Na, tikrai baisu yra. Ir bičia sumuštinius, gal. Blėt, jis stepa sumuštinius mums, blėt. Saki, kas tavo galvoj, jop, tavo matė, yra. O tas senis boomeris, nu toks... Išpys nenorėjo šitas jau viskas normaliai. O gaila. Bet bišas mėgodavo... Ai, jo, jis jam apšia pohų buvo, jis toks, tipo, mes tik Ukrainą pravažiavėm, ten sakau, Rivnui šitą, atsisuku, jisai... Olegas telegramą non-stopu ten klauso transliacijų, bičas knarkė gale tiesiog. Išlipa bičias karo zonai, realiai. Ten degalų degalinėse nėra, visi žmonės, nu, tokie, nu, įsitempia visą kitą, mes ten žiūrim aplinkui. Mums dar furistas priejo. Sutikom degalinį furistą, kas yra keista šiaip palyginus, nes po to patys pas furistus važiavom. Bet žodžiu, jisai ateina toks, jūs į Lucką nebevažiuokit. Ten bomba. Ten pizda. Realiai Lucko nėra. Ir išeina. Mes 15 minučių Ukrainos teritorijoje. Ir mes tokie, taip, o ką, kodėl tu taip... O tas vienas žurnalistas stovi toks laukė su aikosiuku, toks... Ir šalta. Jo. Gerai. Bet mes, karočiai, nu jau atvažiavom link močiutės ją imti ir jokingiausia, kad aš neturėjau jokių ten duomenų, aš turėjau tik koordinatės. Koordinatės. Jisai šiaip visos lentos, viskas nulupta, užpaišyta, jo, ten nieko kad nežinotum, kur važiuoji. Jo, jo, kad nes ir ten visur smerts varagam, nu karočiai, tipo, kad būtų baisu, tipo, jo. Ir ten dar kas skaitys, tas gaidys vienas. Nu čia jau mūsų. Lietuvių savo nori ten jau. Solomon tagai pisti viskas, nu man. Vičiai zaibys, nu žodžiai, jo. Nu ir jo, ir mes jau davažiuojame kitos vietos, kur imt mačiūtė, ten jau tokia pavojingesnė vieta. Ir mes taip žiūrim taip šitą ir ten kafe su mašečia ligušką, Crazy Frog. Ir nupieštas didelis Crazy Frogas. Ir aš, aš filmuoju viską, bliat, Evaldai, Crazy Frog. Jau net mačiūtė pohui. Man jau Olegas pohui. Olegas toks, Ukrainai, Crazy Frog. Ne, nu rimtai, nu... Bam, bliat, Crazy Frog, jūs atvažiuojat į šalį, karočiai, į karą, o ten Crazy Frog toj vietoj. Aš ten toks, bliu, Evaldai, šitam žurnalistams vapšiai jiems pohu jau viskas, aš jau... Tas dar vis tiek galia, pohu jau. Crazy Frog, karočiai. Ir aš dar beje priešas turėjau, aš viską filmavau. Šitas svarbus atsimint. Atsiminkit čia.
Ir mes įmam mačiutę, jau atidodam jiems humanitarinę pagalbą, ten pinigus, whatever, ten viską. Ta humanitarinė pagalba. Jokingiausia buvo, kad man vienas tas bičias, sako lietuvis, kuris ten mano mačiutį išvežė, sako, ateik prikolo parodys, ateik. Ateina, karočiu, rodo ten vaiką, ten moteris su vaiku, taip sėdi. Ir sako, čia jos 15 vaikas, užvakar gimė, bombardavo gimdymo namus, o jis gimė. Ir jis taip į mane žiūri, taip, taip. Ir aš jau, blėt, sakau, nu tikrai, nu, duševna istorija, žiauriai, faina. Šalia jos vyras sėdi, į tą moterį sėdi su to vaiku ir taip į mane žiūri. Ir tokį smailą labai jokingą ir tokia, reikia. Ir aš toks, ir nai. Ir mes dėsime, tokie, tipa. Žengiam, tas mane taip, iš tikrųjų, suprantat, taip mane emociškai paveikia ir aš toks, blėt, jie čia geriau jokauja, blėt, negu Ambrazevičius Lietuvoje, joptumai. Nu, ne, negu aš, nesvarbu, bet blėt, aš galvoju, kaip, blėt, jūs čia nepraradot. Įkinga, kad mes ten perdedam dar daiktus ir prasidėjo tą orą, kad ir tas bičios, kuris mūsų, ach, ne, nekreip dėmesio ir toliau. Taip, čia dėl belekoja leidžia. Čia dėl belekoja leidžia. Dėl ai, čia, tipo, ir toliau, tipo, ten varam. Akcijos parduotuvį neatsulėsia, tai paleidas jūs jau, kad atkreipti. Jo, jo, nežuodžiu, ir tada mes toliau ten taip, darom, paėmam mačiutę, išvažiuojam jau, nu, atgal, važiuojam atgal pro tos pačius bičius, ten su jais pasisveikinam, ačiū. Labai jokinga, kad vieni blokpostai yra kareiviai tikri, kiti policininkai, ir yra tas trečias geriausias apsaugos lygis, tiesiog marozai, pijokai paimti iš kaimo. Ir jiem net ginklų neduoda, jie stovi su lasdom. Bet jie chuiniausiai, jie rimčiausiai, jie praeina, jie tave taip pažiūri kaip tikri mentai. Ir su ta lasda, blėt, aš ne... Ir su kroksais, blėt, su kroksais. Bet pašiltintais. Tu su lasda ir su kroksais. Aš galvoju, blėt, seniai, aš tavęs bijau tik dėl kroksų, jau lasdos gali neimt. Ir sako, ką, bagažinį ginklų neturiu, mes tokie ne, o degtinės. Jo, jie tokia gal kažką. Jo, ir mes, karočiai, esmė tame, kad mes vežam mačiutę, su ją bazarinam, blėt. Mano mačiutė dar, jei 8-7 metai, ir jinai turi tokį čitą, jinai jau, kai supranta, kad aš jos neklausau, jinai pradeda kalbėti tą patį, ką man, tik tyliau ir savo. Ir tai atrodo taip, Alek, slušai, tak tai mėje ta, tai eta, ir jinai supranta, kad ne, ir ta, nu, jie sabu ir razgovarėjau. Ir normalu, tada tu turi vis to vėjai. Nu gerai, gerai, mačiutė, aš galvoju, nes jinai taip tave morališkai, taip, kad aha, tu nenori su manim kalbėti, o jeigu aš išprotėsiu ir kalbėsiu su savim. Kaip tau toks variantas, Olegai? Ir tu geriausiai... pastovi turėti, blėt, tarp karo jam dar rodyt kelią ir dar mačiutė linksminti, blėt, tą visą vaibelį, blėt. Ir žiūriu, kad pas mus, blėt, benzo nebėra ir aš toks, kur kanistra, blėt, Kristės tėvo. Evaldas toks man žiūri, aš atidaviau jiems, blėt. Jiemsgi labiau reikia, aš toks, nihuja, mums labiau reikia, blėt. Jie tai ten kariaut lieka, mes vapšė neplanuojam čia likt kariaut, blėt. Mačiutė tai vapšė, jinai ten dar galia. Nu, ja vapšė nehačiu, ja. Ir dar reikingiausia, Olego mačiutė pasakino tik tais į mašiną, aš su ją pirmą kartą susipažinau akis į akį ir jinai klausė, Olego mašina, čia kam firmos lizinginė? Inkai pirikų pas manęs klausė. Jo, jinai pirma, kad tokia, a čia tavo mašina? Gera, gera. Majas. Malas, jo. Ir visą kelionę, Olego mašina kažką biškį pasako, aš sakau, nu, aš visiškai nesuprantu, ką jūs šnekat. Ir tokia pažiūri, gerai. Ir tada pysa, trijų sakinių kažkokia, tai ta ir tokia, a? Ir aš vėl, nu, termo. Ir mes varom atgal, jau baiginėjasi benzas, tipo, mes varom ant nervų ir tipo, matom degalinę, niekur nėra benzo, matom degalinę ir prieš degalinę blokpostas. Dar priešas turė, mes užklijavom raudoną kryžį ant mašinas, tipo medical aid, tipo. Bet taip, ne medical, tam vopšta humanitarian aid, bet tiesiog tą kryžių atsispausdinom Liublinę žydų viešbutį. Olegas, ne, pašnekėt. Ir dar prie jo girtas žydas pristoja. Jo, ir prie mes tiesiog prie ir taip man lenkiškai. Kto tai? Aš jam, mes važiuojam Ukrainą. A? Ukraina. Aš toks, jo, jis mane, tik to. Aš jam, Litvin. Ir jis toks, Litvin. Ir jis spausina mums tą kryžį, mes jį priklijavom, važiavom su jo, kai mes vežiam humanitarinę pagalbą, jo, jie mato, kad humanitarinė. Bet dabar mes lievai. Ten taip lievai, nes Olegas su markeriu užrašė.
humanitarian. Ir kur D dar nelabai telpa jau iki galo, jie tas toks... Kur raidas mažėja. Toks trumpas, bled. Atrodo, tai turi gelbėt mums gyvybę, bled, dabar, bet... Ir dar pradžiai buvo žodžiais humanitarian AIDS, tik dar visai patomu. Humanitarian AIDS čia Afrikoje. Sorry. Atleiskit. Žodžius, to žiauri chujovo raudono kryžiaus kopija. Jis chujavesnis negu Bayeris humanitarian AIDS. Taip. O. Panau nusivylė, nes galvoja, kad buvo geresnis. O. Aš labai dažnai girdžiu po sekso tokį moterišką. O. Jo, aš sakau, nu, bulėjant, jūs gėvaldo mama. Nu, žodžiu, ir... Klasika. Nepamirškim klasikos. Beje, mus remia klasikos ledai. Yra tokia? Huizna. Yra, aš tave tikrinau, durnelį, yra. Tai va, visada pasimauna jaunas dar. Nu, žodžiu, ir... Termo. Su jo taip chujovai šaradas žais, jop, tu man... Jis va taip va termo rodo, bet... Kas... Evaldai... Kas tai yra Evaldus? Tu toks lankas? Ne, futbolas. Mano visas šaradų pasingas yra, kur sako, kad tam parodik tigrą, aš toks... Nu... Tigras. Ja, lietuvis. Nu, žodžiu, mes važiuojam, jau, karočiu, važiuojam su to kryžium ir pamato mus Hebra jau, kad mes važiuojam tuštybė humanitarinės pagalbas, galia močiutė. Mes du priekė bičiai ir jie tokie mus, iš kur varot? Ar mes tokie? Mes nežinom, nes turim tik koordinatės. A mes turim tik koordinatės. Ir aš jiems rodau koordinatės ir jis toks, pala. Aha. Ir žiūri mano koordinatės, toks, sako kitam, žiūrėk, jis čia koordinatės tik turi. Ir tas kitas. Ten žemėlapį nufotkinė, pabraižyta kažkas. Sako. Pas mane dar žemėlapis nufotkintas, tarp pabraižytas kelias, kad jeigu interneto nebus. Aha. Tada žiūri pas mane 100 paskutinių SMS į Rusiją. O, čia irgi labai svarbi priešistorė, nes buvo tokia akcija, kur paskambink į Rusiją arba parašyk SMS į Rusiją. Vat, čia rimtai, bled. Čia true story, rimtai čia. Ir jis toks, ei, bled, ateik čia, kitam. Žiūrėk, nahu, ir jis tai žiūri, jop, tvoja maja, tada žiūri pasą, pas mane lietuviškas pasas, Oleg Šurajev, gimėjau Ukrainai, lietuviškas pasas, nahu, jis nesuvido, vapšė. Jis toks, šitas dlabajobas dar, termo, bled. Babiška. Sako, ką, taip, ką, kodėl iš čia? Termo babuška. Termo babuška veža, bled, kas čia? Aš jau šiaip vapšė, Ukrainai atrodžiau, kaip pridrožęs visą laiką, bičias. Jis dar, bled, nemiegojasgi, vapšė ir už vairo pastovi. 30 valandų, bled. Ir mačiutė ten galia tokia, Alek, šitas sučilas, chlopci, da ty šo, da mui už Ukrainą. Ir, bled, ir aš toks, tipo, jiems sakau, ir tai jisai, pala, o kas ten pas tave, bled? Žiūri kamerą. Žiūri, bled, kad aš blogpostus filmavau, bled. Crazy Frog'o. Jokingiausia tas, kur aš ten jiem atidarinėjau, bandau ten parodyti, kad ir kur zapaskė, kad ten nieko nėra. Ir aš tik pakeliu galvą, pasuku ir žiūriu, kad jie kamerą jau žiūri, aš galvoju, dabar ir kybom. Ir jie supranta, jie susiveda visą chuinę, kad kažkoks bičias filmavo visą kelią. Ir jie taip šautuvus iš karto prie savęs. Jie prie šautuvus prie savęs sako, jeigu, bled, pajudėsit pagal karo laiką, mes turėsim jūs šaudyt, bled. Ir sako ukrainietiškai ir Evaldas man lietuviškai, Olegai, išvers, ką jie sako. Ir jis sako lietuviškai, aš šitas, bled, ukrainietis toks mums, bled, nerazgavarivaiti na svajom jizikė. Nekalbėkit savo kalbą, bled. Nes kuo mes daugiau šnekam lietuviškai, kuo mes daugiau šnekam, to labiau mes tarėmės. Jo, ir aš sakau, Evaldai, jisai sako, kad jeigu tu, jisai, bled! Aš tokiam šokėd. Ir žodžiai, tai... Nu, aš razumiju, aš suprantu ukrainietišką kalbą, aš razumiju ukrainską mową, na nerozmavliaju, aš negaliu kalbėti. Aš sakau jiems, ar razumiju ukrainską mową, na nerozmavliaju. Ir pas mane jaučiasi labai rusiškas akcentas, toks, znaite, ir ja хочу сказать, вот toks, вот, блядь. Ir jie tą visą girdi, blядь, ir aš su jais bandau, ir aš ko labiau bandau feikint ukrainietišką kalbą, įtarmę, to man mažiau išeina, jie tak, хлопці, да вы шо, так все ж нормально.
ir jie tokie, blėt, galvoja kažkio chujovų parodijų vakaras kažkoks, blėt. Tada aš kažkokiu momentu iš vis pradedu kalbėti kaip Lukašenka. Nu šo vam gavaryt, я вам, мужики, вообще говорю, Беларусь, она всегда была независимая. Nes man, блядь, toks вот vaibelis yra. Ir jiems вообще шиза, дар мочутя галя, я бабушка, блядь. А аж фоне я улик тектоника шоктю, бангу, жанклы сродит. Jiems vapšė nesusiveda šitą хуйня. Ne, nu jiems vapšė nesusiveda. Ir jie įtarė, kad mes nurealiai renkam informaciją, kad atiduotume kažkam, kad mes šnipai esam. Jo, pas mane dar yra daug... Šiaip hujaviausi šnipai, blėt. Jeigu manęs paklaustume, tai hujaviausi šnipai. Nu, blėt, būčiau rusas, nesamdyčiau savęs, tikrai, blėt. Nes man reikėtų mokėt visų pirma, nes aš nemokamai nedirbu tikrai, bet, nu, nesmė. Ir jie, karočiai, tokie, visio, kviečiam mentus. Jie sako, a mes, aš sėdžiu, galvoju, jūs nahukas. Kur bičas su kalašniku, sako, kviečiam mentus. O toks, ar reikia dar tikrai? Ką jie padarys? Jo, atvaro mentai. Su kalašnikovais. Vėl su kalašnikovais, tokie pat tik mentai. Ir su lygi tokie pat, taip pat. Sako, nu, ir tas bičas iš faro. Du lietuviai važiavo. Ir dalykų nepagavo. Sorry. Tiesiog, nu, atpažįstama situacija. Olegas iš panikos jau vėl su vasabiu. Toks jausmas, kad jau buvau. Jau vėl su vasabiu sėdynę strinu. Mentam pinigus mėto. Net Ukrainai mentai tokie, blėt, žinom šitą. Patyčiom, ne. Tai va. Mes prieš patyčias. Tai va, ir rašė atvaro mentai ir sako, nu visio, varjokit su mumis. Ir sako, jeigu nuvarysit bent metrą į kairį dešinę, pradedam šaudyti, blėt. Ir Evaldas man, tai kiek man važiuot metrų, blėt. Sakau, man konkrečiai pasakyti. Sakau, paaiškink. 10 metrų atstumų, 2 metrų atstumų. Kaip man vairuot su lempom, be lempų? Ką darai, kokią muziką leis, blėt, man mašiną reikia. Ir aš dar, blėt, stovi taip nervuojus, blėt, ir sakau, hebra, jūs sprantat, mes mučiutį atvažiavom, blėt, paimti. Jeigu dar 2 valandas mes čia pabūsim, hui znait, ar bus ką vežti iš vis. Ir jie tokie, taip, nu, blėt, ribėt, nieko negaliu padaryti, mes turim jūs patikrinti, blėt. Mes įvažiavom į šitą, į mentūrą, blėt. Į mentūrą, jie dar, žinot, ką padarė, pas mus nauja mašina ir pas mus priekė yra tokios, žinot, kameros, kur ale radaras, kad, nu, karočiai, atrodo kaip kamera. Ir jis toks dar, blėt, kamera, priekė, kamera, blėt. Čia iš pirmą kartą nuo širdžiai per visą karą. Per šitą pagalvojau nenaudai, kur vienčiau toks, blėt, jis tokių dalykų nematė, nu hebra. Ir jo, ir Evaldas jiems kažkas sako, tai paguglink Subaru, blėt. Aš galvoju, jo, blėt, jis dabar sėdės guglins Subaru, blėt, žiūrės auto apžvalgą, lygins, blėt. Jis toks jau palauko kelintų metų. O kiek už jį duodė? Nu tai žodžiai, ir... Vis tiek, blėt, pas lietuvį bet kada pirikų pavaibas įsijungs, blėt, ne? Žiūrėk, mano pusbrolį su baru priekiau. Jo, ir žodžiai, ir jo, į toj mentūrą, ir dar jokingiausia, mano mačiutė reikia į tualetą. Visada. Važnai labai. Ne, važnai, visada. Visada. Jinai jau išeina iš tualetą, jie vėl reikia į tualetą. Net tie mentai, kur Olegas sako, o galiu mačiutę nuvežti, sako, jau vėdėjo Olegas toks. Ir, žodžiu, pirmą kartą aš vedu ją į tualetą ir, blėt, labai lėtai jinai eina, va taip, blėt. Ir aš ją vedu į tualetą ir iš galo bičias su kalašnikovomis veda. Aš galvoju, ko tu, blėt, bijėjai? Kad mano mačiutė tokia, nuims mačiutės kaukė, tokia, aš vilkas, blėt! Aš ne mačiutė, aš vilkas, kaip toj pasakojai, blei. Kai tiesiog mačiutė ilgą laiką apipisinėjom, tiesiog tokia jau naikai užmesti ant kojo, hyperrunneriai ir pisa tiesiog namo. Olegai, niukink, aš pati grįžiu. Su Z raidė, šš. Nu, karočiai, ir vedu aš ją į tą tualetą. Aš taip vedu. Ir atidarau tos durelės, blei. O ten ta skilė, kur, žinai, būna be, blėt, pisuaro, tiesiog skilė. Ir man mačiutė taip žiūri mane.
Ir aš mentu atsisuku, sakau. Jis man toks su kalašu. Mes nieko daugiau neturim. Ir mes tada atgal vėl lietai, blės. Jis vėl mus veda. Tai realiai, jeigu nemačiau tai tualetą, mums būtų tardę valandą, ne dvi. Ir mes atvedam ją, karočiai. Jinai ten kažkaip, jie ten stebuklingus būdai surado normalų tualetą, jie ten mergaitę nuvedė ir jie su mumis kalba. Ir blėt, jėkingiausiai, tas mentas sėdė, jis turi iškviest saugumą jau. Saugumo tarnybas čia VSD, jau mentai kviečia VSD. Dar te, sme, čiūvai iškvietė mentus, mentai atvažiavo mus paėmė ir mentai iškviečia dar kažką, blėt. Aš galvoju, joptu, mat, jeigu taip pat eis, blėt, po dviejų skambučių mes su Zelenskiu susitiksim, blėt. Ateina pradarys, nu ką, vyrai, bridot? Jis pažiūri dar mūsų pasą toks, Latvijai, aš toks suka. Čia jau man asmeniškai buvo, aš toks blėt. Čia hujaviausia. Aš sėdžiu, nemoko kalbos, blėt, mane nori pasodint arba nušaut, o už mane advokatauja Olegas, blėt. Kuris su mentais, kiek žinot, gerai bendrauja. Problemų neturėjęs. Nu, ir aš visą laiką sakau jam, blėt, atsiprašinėk, nahui. Atsiprašinėk, reikės ant kelių sėdėkis. Toks man sako, nesinervuok. Aš jaučiausi kaip su kunigu, blėt, realiai. Atsiprašinėk, atgailauk, čiulk. Čiulk bibi, jeigu reikės. Čiulk bibi, jeigu reikės. O jis man sako, nesinervuok. Pilnas kambarys su kalašnikovais biržu. Ir tada jiems pradeda per raciją eit žinutės, jie ten strėlėjo tam ten 100 kilų ir realiai 100 kilų kažkur pradėjo šitą daryti ir man dar galvoj, kurva, jeigu šaudys, tai pirmą ką šitam kaime šaudys, tai poliubomų mentūrą. Nu, būčiau rusas, tikrai piščiau į mentūrą, blei. Tu tai jie... tikrai, kad į mentūrą. Antras į Delfį. Ir šitie bičiai viduje sėdėti mentai ir vienas į kitą žiūri ir taip laimingi. Blia, pašaudysim. Aš sėdžiu toks, ne. Aš vapščiai nenoriu šaudyt, blėt. Nu, aš pašaudyčiau, bet nu ne į savusgi. Nu, bet... Jokauju. Ir jie nesavi. Ir žodžiu, ir esmetame, kad mes ten sėdėm, jie mus klausinėja. Ir mes ko toliau, blėt, tokiai šiau atrodom, blėt. Jie žiūri mūsų tos video, blėt. Sako, nahui filmavai šitą, nahui šitą. Aš sakau, nu hui znait, nu blėt, a kaip aš aiškinsiu, ką aš filmuoju, aš šūdus visą gyvenimą filmuoju. Aš savo paaiškinti negaliu, blėt, savo minčių sekos, blėt, ką. Bičias Gedimino prospektė su pagaliu atsigulė žaidį kaip šuo, blėt. Jo, klausia, kodėl šitą filmavai. Aš su meškos kostiumu, blėt, tiesiog huinės darau, blėt, su šuniuku, va taip, blėt, va taip, labas, visą gyvenimą pastačiau ant huinios. Mano karjera pastatyta ant huinios visą gyvenimą. Ir mane bičiai sako, kodėl tu tą filmavai? Aš sakau, aš negaliu paaiškinti. Dar 100 metų po mane žmonės negalės paaiškinti. Mėgti kokį supranta. Šūdą aš darau, blėt. Jie tada žiūri tą video, kur Crazy Frogas. Ir Olegui, jisai pamiršo visą baimį, aš toks, žiūrėkit, tai Crazy Frogas. Ne apie suprotą, ten tikrai buvo. Ir jisai kitą mentą pakviečia ir sako, blėt, man atrodo, jie talbajobai kažkokie, jie čia BLNK filmuoja. Po to pradėjo žiūrėti mano kitas kartelės, kad ten stand-upas, sako, blėt, jis kažkoks, na, hukuotikas. Dar Žilvo stand-upas buvo filmuotas. Jo, dar jo, stand-upas Žilvo, kuris apšildė šią mūsų, blėt. Mes realiai tiesiog nuvažiavom į mentūrą pas ukrainiečius, kad Žilvo papromotintų. Žilvo prieš tardymą mumis apšildė. Ir jie žiūri visą tą dalyką, jie nesupranta, blėt. Jie iškviečia saugumą, atvaro saugumą. Tai jie dar kai kvietė saugumą, jie antrą kartą sako. Sako, čia du Latvijai, aš toks, ne, lietuviai. Jis toks, lietuviai, blėt, jis jau pats jau jaučiasi gėda, kad mūsų maiša jau, nes jau pastovi tais jau, lietuviai, blėt. Šitoj vietoj ne, jis, žinau, Vana Talent, suka. Nesakyk, aš jau jas išmokiau, blei. Ir tada, aš tiesiog, vėl, nieką nesuprantu kalbos. Ir aš sėdžiu ir aš girdžiu, kaip tiesiog iš oro pradeda du bičiai su kalašnikovais. Vana Talent, Rygas Balzams, aš toks sėdžiu. Dar vienas sakinys ir jau link manęs ateis kalba kažkaip. Ir karočiai, ir jie iškvičia saugumą, iškvičia tipo tą VSD, jie atvaro, jie mus žiūri, tokie blia. Sako, galim jūsų kompą pažiūrėti, aš žiūriu, atidaro kompą, jie guliu net ant kompą, blia. Mano kompė viskas, nahu, yra viskas, blia. Nu viskas, nuo geiškos parnuchas iki geiškos parnuchas. Su Matija Šaičiu. Tu matėjai irgi? Taip. Ja.
Aš tiesiog nu, dėl viso pykto ten jam ant likos galvos. Iš žodžio ir... Negalima. Bet dar jokingiausia tas, kad viso to laiką su Olegu normaliai vyksta tardymas. Jį žiūri kaip nusikaltelį. Ir kiekvieną kartą, pradžiui buvo vienas mentas, manęs bando paklausti, aš toks, nu, myris, toks, eik, na, filiek. Ateina antras ir toks, su Olegu papizdėlė, atsiskai mane, o tu kas toks, aš toks, nu, mytas, eik, kurva, ne, ne, ne. Jo, ir visą laiką kartavėsi tas. Jau penki sėdi nantai ir visi su Olegu papizdėlė, aš kaip turnius toks. O mučiutė tuo metu koridoriui su visais mentais ten jau viską jam pasako, jau žvengia iš kito, sako, oi, tai tas, kuriam bobas nedodat kitam mentui, blei. Jau ten savo vaibelį, blei. Kažkai mergaitė jau aiškina, ar turi berniuką, sako, Olegas dar neturi vaikų, blei. Nu jau viso, jau. Mano asmeninį gyvenimą jau dylina tenai. Ir taip jokinga, kad jeigu būtų realiai mumis ten karo bausmė ten sušaudę, tai būtų sakę, nu, sušaudėm vieną įtariamai rusų žvalgybininką. O antras kas toks? Ai, huiznai. Latvis, gal. Čia, jeigu mus norėtų sušaudyti, mačiūtė čia prieš sušaudimą. Pala, pala, jie nepavalgė. Ir, karočiai, atvaro tą VSD. Nu, ta, žiūri mano tas kompas, tipo, jie pazarina, jie ten viską, viską, viską. Ir lyg ir jau jie patikėjo. Aš sakau, aš čia darau, aš aktyvistas, aš darau dalykus, mes už Ukrainą. Jie pamatė, kad aš ten photoshopinu visokius šūdus Putin huilo ir taip toliau. Visio takojo, ten jie viską supranta, jau viskas. Ir kažkokiu momentu jis taip... Aš jau sėdžiu su tokia pakylė nuotaika, ir jis sako, toks... jau tikrai išeisim. Pala, pala, pala. Anahu, tu prieš 5 dienas? FSB telefoną googlinai. Ir aš vėl taip sėdžiu, veikti. FSB, nu čia yra tipo saugumas Rusijos, KGB, tipo Maskvos. Tipo, aš sakau, toj paaiškinsiu. Ir kiekvieną kartą, kai mano frazė yra toj paaiškinsiu, pasidaro dar blogiau negu buvo. Čia... Nes aš kuo daugiau aiškinu, to chujaviau yra. Ir aš sakau, toj paaiškinsiu. Ir aš sakau, žiūrėkit, buvo prikolas toks. Aš skambinu į FSB, nu prankas, telefonas, prikolas, žinau, prikolas. Skambinu, sakau, laba diena, šiuo metu vyksta nusikaltimas. Jie sakys, koks, aš sakau, Rusija, Polo, Ukraina. Ha, ir padedu ragelį, ir menta tokia. Ir dar jis pristatė mumis kaip komikus, blėt. Ir jie sakė, pala, kas tu ten toks, tu tipo, tai dirbi komiko darbą, aš toks, jo. Geresnis latvis nei komikas. Jo, ir realiai labai buvo keista ir galų gale, vis tiek, nu mes žinojom, kad mes teisūs. Žinai, visada yra tokia, nu, moralė, kad jeigu tu sakai tiesą, tu esi teisus ir mes iki galo ėjom, jiems paaiškinam ir jie pradėjo mūsų žoskai pykti, sakyt. Kai jie suprato, kad mes nesam šnypai, kad jie tiesiog svaištą laiką, tiesiog jie tiesiog supiso 2 valandas su mumis su dalbajobais, kol galėjo gelbėti realiai Ukrainą, kai vyksta karas. O mes 2 dalbajobai tiesiog mums tiek daug dėmesio. Ir, blėt, kareivių, ir mentų, ir vidinių, ir saugumo, tipo, ir viso, ir mums taip gėda. Ir jie sako, blėt, jūs suprantat, pas mus čia vaikai, viso tako. Ir aš sakau, aš labai jūsų atsiprašau. Ir tada aš atsiminiau frazę vienintelę, kurią moku pasakyt, kad bent jau aš iš ten išeičiau sveikas. Aš toks sėdžiu, on durak. Ir kas 2 minutės. Jie tokie susiemo už galvos, ten Olego kažko paklausė, aš nežinau, ko aš toks, on durak. Dar ir šitas prieš mane dar, blėdzi. Karočiai, šitas mane irgi užkazionė. Aš jau kurvo ruso negelbėsiu, blėdzi. Mes lietuviai su savais. Suka, partizanas jaubanas yra. Ir jo, ir mes jau, ir karočiai, esmetame, kad jo, jie tokie, supratom, ir sako, nu, medžiagą turim ištrinti jūsų iš kortelės. Ir aš sakau, hebra, jeigu aš būčiau šnypas, jūs ištrintų medžiagą, metadomenis lieka, nu, aš galiu atstatyti. Jisai vėl, nahu, jau mumis beveik paleido. Jeigu aš būčiau šnypas, kitaip daryčiau. Ir jam toks irgi sekundį toks... Aš sakau, nu, blėt, nu, tikrai, ta prasme, nu, jisai, nu, gerai, atimu tą kortelę, viską jie mums atidėta, na, grįžtam, paėmam mačiutę vėl reikia į tūliką nuvežti, blėt, vėl mes šitą, blėt, vėl mus karočia šitą, ir tik mes išvažiuojam, ir tada tas mentas pagrindinis vienas iš toks stovė priekį ir toks, aš toks, ką, kryžių, blėt, raudoną nuimk,
Aš toks, ai, blėt, tiksliai, taip. Ir taip noriu nuiminėti jį, bet galvoju, blėt, bet mums dar priekį važiuot, kryžiusgi padeda, nu. Rusiškas huinės dar ražančių pakabinės. Aš pakabinau tą, žinai, ne raudoną kryžį, ar raudoną tą rusišką kryžį, žinai, tas ir biškiai čia dar. Kuris saugo mus nuo priešo. Ir žodžio, ir nuėmėl, ir tipo toks, nu, viso, blėt, nebeturim. Ir, karoči, važiavom vėl toliau į link... Ne, dar mes sušvaistėm dachuje jų laiko, ir mes jau tokie mums paleido. Olegas sako, nu, kaip tu, aš kurva nemiegojęs daugiau nei parą prie vairo, 2 valandas atitardė. Ir aš laiką galvojau, kad aš, nu, tipo, stiprus vyras, nebijau nachui nieko. Aš sėdėjau tam komisariate visą laiką, pas mane tiek buvo prisirūvusios akis, blėt, ašaro. Aš buvau man jos iškris tiesiog. Aš toks sėdžiu. Ir tada išeinu į lauką, stoviu, rūkų cigaretę, liogas, nu ką, jis toks ateina, nu ką, važiuojam, gaila Crazy Frogo medžiagą prapysom. Pizda. Nu, yra, nu pabuvau aš mentūrose gyvenime, nu pabuvau, aš žinau, esmė, panetkių kalėjimo. Esmė, kad jeigu tu teisus, tu visada būsi teisus. Tavęs mentai nepaims, taip paprastai. Nu čia... Dar prieš važiuodami tokį važiuojam ir su tom. O beje, mes prieš 2 valandas kūro ieškojom. Gal žinot, kur galima užsipilt? Jo, mentų sakom, kūro reikia. Jisai toks, tipo, tik ką mus tardė, toks, ai, tūra, nu mes jau ten susitarėm, sako, ten 2 degalinės pravažiuosi ir ten tikrai paims. Ir mes pravažiavom 2, nieko nebuvo, jis mus apipiso, bret. Bet aš jo vietu irgi mus apipišiau, dulba jo bus. Ir jisai, mes paėmėm to kūro jau kitur, kažkaip nuvažiavom, atvarėm prie tos eilės, kur jau prie, kur yra Lenkija, čia Ukraina, čia Baltarusija. Pusė 9. Bet man patinka, kaip Olegas šitą kelionę mato. Kol aš pisu 3 valandų non-stop prie vairo, jisai visą laiką, jis tik išvarėm iš mentūros, Instagram'e vėl karo čia bičias. Jis visą kelionę telefonę realiai kimarina, o aš toks pisu. Ir jo kelionė yra tokia, nu va, iš mentūros, privažiavom pasienį. Čia 4 valandos važiavimo, ble. Man akis kaip smėlio pilnos, aš tą energetinį pumpuoju, rūkau tiesiog. Nu va, atvažiavom prie sienos. Realiai, kaip ir lyg nebūtų tos kelionės buvę. Taip viskas greitai prabėgo. Nu, atsiprašau, bet man pasirodė, kad tau patinka vairuot. Nu, man... Nes Evaldas toks važiavo, nu, normaliai. Jam atrodo, nu, jam vairas patinka. Nu, jis, blėt, toks... Jo, lyg, blėt, aš turėjau pasirinkimą. O, močiutė Leftina, sėskit jūs prie vairo, aš einu į galą pamėgosiu. Močiutė, o, 19 Subaru zaidį. Šildomas vairas. Nu jo, ir, nu, karočia, ir, nu, gerai, a kas dar ten buvo iki pasienio įdomaus? Daug kelio tiesiog buvo. Jo, šūdas. Ir stojom... Ir 9:30, ir aš skaitau telegramą, ir, tipo, ten paskelbė, galimai 9 valandą iš Baltarusijos pusės, link Ukrainos, puls Lukašenka. Ir dabar 9:30, blei. Ir mes eilėj stovėm. Ir aš tada supratau tą Hunger Games. Tai žinai, žmonės tipo tą štampuką gauti, blėt. Ir aš dar galvojau, blėt, vėl įjungti savo ukrainietišką balsą kažkodėl. Tai atvarau prie pasienietijos, blėt, ir pradedu vėl kaip Lukašenka kalbėt. Skažite, pažalūsta, dragoja žaišina. Nei mane kaip dalbajoba žiūri, taip, ką tau, ko tau reikia šiaip gyvenime. Bamba, paėmėmės tos štampukus, bet vėl tada reikėjo močiutę vežti į tualetą, blėt. Kur man pasienietės, kur sako, kur tualetas. A, jis jau taip užsipisės, jis net nerodo, jis man taip pat. Jis net nerodo ten ar ten, jis toks taip pat. Ir aš vėl vėdu tą močiutę, blėt, super lėtai, blėt. Ačiū Dievui, galėjo su kalašu nieks nėjo, blėt, jau. Būtų jokinga, kad pasienietės toks, nu, hui znaet, irgi. Nejasna ta močiutė. Nejasna ta močiutė, blei. A Leftina, blei. Ui, paėmė. Tai tikiausia, kad net mumis tarėte, sako, mes net nežinom, ar čia jūsų močiutė. Nu tai, blei, kienona. Kur mes tu... Atvažiavom blokpost ir dar močiutę paėmėm ukrainietišką. Avdrug reikės. Net nežinom, ar jūsų močiutė. Tiesiog turim keistą fetišą, 2 lietuviai. Varom vokt močiučių. Tokios močiutės aš dar neturėjau.
Ir vėl Olegas, mes stojom pasienį ir jis toks blėt, zaipalė, čia laukti, štai viską sutvarkysiu, pajungia tą savo Olego, blėt, kur viską gyvenimą sutvarko. Nubėga jisai, man skambina, vsio, visus štampukus gavau, galim važiuoti į priekį. Aš to ir 20 mašinų, šalia manęs, prieki manęs, gale manęs. Sakau, kaip, tai tu jas kažkaip patrauk. Ir aš tada pradėjau, tai žinok, kiemo parkavimo bičą. Tai vaikšto bičas visiems. Nes aš mačiau, ten tarpas yra pravažiuot. Tas į mane žiūri, nekinčia manęs. Ai, nu tai va, ir mes ėjom su močiute vėl į tą tualetą dar priešas. Ir mes ėjom labai lėtai. Ir mes, ir mūsų visi praleidžia tą tualetą, mes atidarom tualetą ir ten vėl nachui skilėta. Jau pada. Nu, ten pasienį laukia dachuja valandų, gal pravažiuosi pirmą postą. Labai tikslus skaičius, dachuja valandų, 6. Dachuja. Stovėt mašinoj, tiesiog sėdėt, dachuja. Pravažiuoji pirmą punktą. Objektyviai, ja. Tam, kad nuvažiuotum paslenkus į antrą punktą tiesiog. A. Ir tarp punktų, jokingiausia, kur visi karo pabėgėliai, mama su vaikais. Verkia. Ir stovi tiesiog didelė apšviesta duty free. Ir mes tokie žvengiam, blėt, tai nachai čia, ta duty free. Ir ukrainietiškos mašinos su numeriais, jie tik pravažiuoja pirmą punktą ir ne tai, kad skubėtų į Lenkijos pusę pravažiuoti, jie tokie, nu jau, kadangi Ukrainos sieną pravažiavom, visi, į duty free, blė. Žmonės ką tik nuo karo pabėgo, o ten duty free, nu va, 2% pigesnė, jie nesiuk galit pasirinkti. Nu, džimbimas raudonas tikrai ten pigesnis, žodžiu, aš pažiūrėjau, taip, cizų pakelį, nu geriau negu Lenkijoje, žodžiu. Ir kas labai jokinga, kad ten dar tas yra tarp sienų, yra ta tušti vieta, neaišku kieno. Rusų šiaip, bet, nu, okei, okay, bet... Rusai taip galvoja. Bet, nu, esmė tame, kad ta tušti vieta dar priešas turi. Mes, kai kirtom sieną, mes turėjom vieną vietą gale. Ir mums pasieniečiai sako, o, jūs ten vietą turit, va, imkit čiuvą. Ir mums sasadino čiuvą, ir ten čiuvas kažkoks, blėt. Bet Olegas net neką sako, turit vietą, Olegas, jo, galit paimti, jo. Bet sėdė jūs toks, sveiki, aš iš Lutsko. Jis tiesiog, aš čiuvas, tipo. A mes toks, a kur mes tave vežam? Jis sako, ai, mane čia iki Lenkijos mašiną paimti ir aš atgal. Aš galvoju, jop, tu mai, tu perekupas? Kas čia vyksta? Mes karo metu perekupą vežam, bet kas čia vyksta, tipo? A jis realiai bičas toks, kuris tiesiog reikėjo jiems pasieniečiams kažkokį džipą atvežti. Nu čia, ta prasme, legit story, ta prasme, jam tikrai reikėjo, tipo. Ir jis jau gale sėdė ir prasidėjo pas mus tas nejaukus tas momentas, kur mes toks sėdėm su ir taip atsisukam. O ką šiaip gyvenime darai? Ir jis toks, nu, mokiaus, dirbu, aš mes tokie, nu jau. Mes nesimokėm. Nedirbom, blėt. Su kažkoks nejaukus bazaras, blėt. Mačiutė, tai miega, tai nemiega, blėt. Aš nesuprantu, aš ten bandau kontroliuoti, jai taip, vat, nu, ar kvepuoja, ar ne. Nu, žinai, kad suprast, šiaip vaibelė, taip, kaip veikia dalykai, blėt. Tas bičias kažkoks nejaukus, blėt, neaiškus. Dar galvoju, na, jis su duty free valgyt paimsiu kažko. Ten nichuja nėra, yra ikrai už 3-7 eurų, blėt. Aš galvoju, nu, blėt, jau ką, bet 3-7 eurų nichuja už ikrus, aš nemokėsiu, ta prasme. Kažkokia, vapšė, nu, šiza, blėt. Ir dar leviausia, kad mes net į Lietuvą nevažiuojam, kurva, mes į Lenkiją važiuojam, blėt. Kurva, blėt, Lenkija. Tu lauki 6 valandos, kad įvažiuoti į Lenkiją, čia praščiausias dylas Europoj. Suka, dar, blėt, Lukašenka neužpolė. Nu, jau po 9 ir mes tokie, kurva, kur? Ir aš jau matau daug žmonių tokie. Vėluoja, blė, jau tokia. Parašysiu komplainą, blė, nepasitenkinimo. Čiu, kokia nors Karen moteris tokia. Už ką aš tau pinigus moku? Dar reikingiausia tas, kad realiai šitą kelionę išvažiavo, nu, tokie du bičai, net negali skaityti vyrai. Ir mes su Olegu... Gali šiaip. Keisi, kodėl negali? Toks, šiaip negali sakyti. Tu šiandien pizdai gavai tarp. Bet aš gavau vyriškai šiandien pizdai. Atsilaikiau. Aš net nenukritau. Ir reikingiausia tas, kad mes tokia... Jau kiek mes pravažiavom pasienį, jau gal buvo 30 ar kiek ten tų valandų, kol mes sėdim tiesiog mašinai. Ilgiausias bahūriškas pasivažinėjimas mašinai, kokie suturėjęs. Ir Olegas toks... O tai parvairuosim iki Lietuvos? Mašytė tokia, tai važiuojam, jo. Sako, kas čia tėra tie 205 kilometrų? Sako, Olegui, o tu sakai, mačiutė, kad čia 600 kilometrų iki Lietuvos? Olegas toks, aš jį biškį pagražinau. Sako, bandom važiuoti, aš toks, nu bandom. Ir tik už sienos aš pradedu važiuoti, aš jaučiu ne tai, kad pradedu biškį mėgasimt. Aš tiesiog užsimerkiu. Ne, mes net neužsimerkiu, man dingsta vaizdas.
atsiranda vaizdas mašinos šviesos prieš mane, štoks. Olegas, viskas gerai, galim toliau važiuoti, štoks. Stopudovai. Jo, ne, mano galvoju kaip kempinė, aš net negalvoju nieko toks. Aš vairas. Aš supratau, dėl ko furistai atsilykė, blė. Koks tavo vardas? Skanija. Manęs klausė pasienio kelintutų. Nu, 2.19. Verslo komplektacija. Olegas, tau ko nors paimti iš degalinės? Aš sakau, 9.5. Bliam, varšo žmogus tikrai. Sustojom Liubline, viešbutį. Liubline, viešbutį, sustojom. Reikėjo mačiutį paaiškinti, kas yra viešbutis. Labai buvo sunku, bliam. Ir dar mum, mes tiesiog dužė, nemegoja, pavargė būdų su Leftina. Ir Olegas toks, bliam, žiauriu čiotką viešbutį raždau, su baseinu. Aš galvoju toks, bliam, baseino trūko. Žinot, koks yra ikigiausias dalykas, kad mes jau užsimiegojom, aš ryte, blėt, atidarau duris tam viešbutį, aš naktį to nepastebėjau, blėt, o ten tiesiog vaikas kažkoks ukrainietiškas, blėt, ir čia, blėt, aš jums nemeluoju, pavlinas, blėt, gyvūnas, ten dar yra viešbutį, dar kontaktinis zoologijos sodas, blėt. Ir aš į visą tą chuinę taip pat žiūriu, taip pat. Papūgas, blėt. Papūgas kažkokias, jiguanos, blėt. Ir ten atsisuku ir mano mačiūtė tokia ant sofutė, sėdė tokia. Ir jau vėl su visais pizdėlina, draugų turi. Ir vėl visie, ma, Olegas, mėsos nevalka. Ten kažkia šiza, blėt, buvo. Nu ir kontaktinis zoologijos sodas viešbutė. Kas čia, blėt? Bet kiaušinė nebuvo zaibės ten viešbutė. Ką jau lenkai moka, tai kiaušinį suplakti. Nu tikrai zibys buvo. Bet nežinau, ką tik, mes ką tik Olego močiutę iš karo zonos išvežėm. Olegas jį paėmė kavos nuo to švediško stalo, kiaušinienės, viską. Ir mes jau sėdėjome mašiną važiuojant ir atsisuka Olegas močiutė, sako, viskas gerai, nieko netrūksta. Močiutė norėtų kavos. Olegas toks, bet aš jau tau dariau. Ta, kur padarėjai, šalta. Nu, babuška. Ką tik bombardavo rajoną tavo. Jis tokia, bet kava per šalta. Nu, žmogus turi standartus. Taip. Nu, mano mačiutė, jinai tokia yra, biški, nu, jinai visą gyvenimą užaugo didelė mieste Kyjeve, jinai tokia mėgsta teatrą, mėgsta operą, jinai kultūringas žmogus, tai jai ten bet kokia kava netinka, čia rimtas žmogus yra. Aš įsivaizduoju. Ne, ne, rimtai, rimtai, jos ir reikalavimas buvo, kai mes, nu, jie imdavom, nu, ėmėm, nu, Ukrainai, jinai sakė, kad jeigu varysim atgal, tik viešbutį, kur yra kontaktinis zoologijos sodas. Man be kontaktinio zoologinio sodo nieko, blėt, nesiūlyk. Gaidį. Aš sakau, žiūrėk, nu, vat aš būsiu, aš gaidys. Tai jau yra kontaktinis zoologijos sodas. Ir važiuojam jau per tą visą Lenkiją, viskas zaibys, keliai geri šiaip va. Karo nėra. Karo nėra, jo. Kol kas. Ir važiuojam, važiuojam, ir aš toks kaip, blėt, pas mane jau išvažiuojam iš karo zonos, dingo stresas, baime. Sukas. Pas mane įsijungia tikras lietuvis, aš toks, žiūrėk, kolegai. Nesupyks, jeigu mes Augustavę sustosim nusipirkti maisto. Ir čia true story. Man jau stresas, aš, bet noriu šitas pizda, koro, su pilnu vežimėliu. Noriu greičiau mamai parvežti jo mamą, jie sėdi mašinai, laukia aš laimingas su Kauflando vežimėliu. Olegai, nepatikėsi. Ir aš, žinai, ko paprašiau jo, sakau, gali bananų nupirkti, bananų paprastų. Jis toks bananų nebuvo, bet paėmė šešis pakis. Ir paėmė šešis pakis kabanosi. Kinderį, jis man kinderį, blėt, šokoladuką atnešė toks. Aš jau, blėt, lygiai tas pas, kas bananas, senė, vat, viens prie vieno, blėt. Iš Lenkijos, blėt, atvežiai kinderį, blėt. Lietuvoj tokių negausi, na. Pizda, blėt. Čia kaip, blėt, iš Amerikos į Lietuvą vežt gintarą, blėt. Ir dar Olego mamas skambina per ragelį ir sako, jeigu stosit Lenkijoje parduotuvėje, būtinai paimkit degtukų.
Ir tris kartus perklausė. Aš galvoju, čia Salvietų sąjunga, blėt, ko tau dar paimti? Spalvotą televizorį, mama, blėt. Dvi paras nebuvom Lietuvoj, gal ten kur... Ir jinai man telefonų pisa proto, nu kur degtukai, blėt? Aš galvoju, tai ko tu lauki, močiutės ar degtukų, blėt, iš vis? Nu, kaziolas, mama vapščia normaliai nesuprato. Ir mes jau į Vilnių jau įvažiavom, blėt, ir aš jai pirmas, ką, nu, sakau, nu, jau pabūsim pa 15 minučių. Tik jos degtukus paimėjai. Ir jau važiuojam Vilniui, pravažiuojam Vingio parką, liko ten iki Žirmūnų, ten kokie 9-7 kilometrai. Aš jau vapščia, nachui, orgazmė esu, jau toje galėsiu nebevairuot. Ir Olego mačiutė pamiršo jau visas negandas, pailsėjus, pamiegojus, geros kavos atsigerus, jau grįžo pagrindinė mačiutės misija. Čia, kolegai, o kai mus paleisi, žinok, reikės sustot pavalgyti. Ir ragas toks, aš nenoriu, jis tam pavargęs, aš nenoriu. O kur tu gausi? O kur tu tau? Aš sakau, aš į kabinę varysiu. O, į restoraną. Restoraną. Sako, bet mama padarys valgyti viską. Ir Olegas ten ant pykčio sako, nepatinka man tas mamos maistas. Ir taip mašinai tylu. Aš jau važiuoju, spaust pradėjau tiesiog. Ir mašinė galė tokia, o kom tas mamos maistas blogas? Ir Olegas, ne, nu mačiūtė, aš pasikarščiau. Jinai pasikarščiavai, vat rusai pasikarščiavo Ukrainai. Sorry. Pristatėm. Pidarastas, nachui Putinas, blėt, blėt. Vat šitoj vietoj mes su mačiūtė sutarėm, blėt. Aš ten vaikštoju, sakau, huilo, jobanai, huilo, pidaras. Ir mačiūtė man ne tai, kad nesikeikinai. Da nachui, konečno, blėt. Da, ta pidaras prosto, blėt. Да это гандон, блядь! Да это... Че, кто такой, блядь? Сука! Ir Олегу мочутė visą kelią sako. Viską sako. Aš pati rusiškai nešnekėsiu gyvenime. Olegai, tu mokais ukrainiečių, nes ir tau nebeleisiu. Ir aš sėdžiu dundukas prie kitoks. Oi, babuška, aš irgi rusiškai nešnekėsiu, nebijosiu. Ir geriausia kelionės pabaiga, mes jau su Olegu, aš davežiu iki namų, sako Olegas, gal aš tą maškę pervairuosiu, sako, nuo tavo namų, tave paleidus, aš toks, ne, ne, aš dar biškį pavairuot noriu. Suka, jam patinka vairuot. Jis toks, jo, man, ja, man gerai patinka. Lamba, žodžiu, ir leviausia, kai mes grįžom, mes tokie nusprendėm, mes pradėjom kartu kelionę, mes kartu pabaisim. Mes išvažiuodami papietavom su savo antrom pusėm ir aš sakau, tipo, nu, būtų visai cool, kad jau kai grįžom ir pavakarėniau. Apsikeistum po... Nu, nu, nu. Apsikeistum nu, antrom pusėm, mano Gabija su Kristė, aš su Olė. Ne taip veikia. Žodžiu, gal net ten skaičiau. Žodžiu. Ir mes sakom, susitiksim su antrom pusėm, mūsų, žinai, mes vyrai grįžom, blėt, iš karo zonos. A pas mus jau visio, blėt, jau ten galva, nachui, nuvažiavo. Mes tik nusiprausėm. Irake pabuvom 3 metus, jau visio, jau, blėt, pas mus jau toks vaibelis, jau vaikštom, jau visio, kare buvom. Aš namo laiptais lipau, tiesiog taip. Pas jį iš karto ant telefono, you in the army now, oh, oh, you in the army. Блядь, охуенно публика, не? Я чую, виса вакар лаке, ва той, тос подайнот. И токе, типа, фон ёс, виси, НОУ! И Рене тича токс, you're in the army, союз, НОУ! Žodžiu. Ir karačiai, susitikom nu, su draugiam, nuėjom į belgišką restoraną, blėt. Irgi bičiai grįžo iš karo, blėt, belgiškas restoranas, blėt. Pisa, kur aš sakau, galima man dar sūrio rinkinį, Evaldas sako, man sūrio rinkinį, blėt. Vyriškiausias, blėt, patiekalas, kai po karo grįžta vyras, blėt. A, man sūrio patiekalo. Ir lyvo, a, želė su žasim, fu agra, ir sojas pieno visiems. Šotus. Mm. Ir žodžiu, atvarėm ten, tipa, užsakėm tipa, maistą ir sako, man sūrė rinkinį ir padavėjo tokia,
Sūrio rinkinio neturim. Ir žiūrimus, čia ne problema. Ir mes tokie, blėt, mergaitė, mes iš karo grįžom. Kokia tavo apšė problema, blėt? Tu problemų nematėjai, blėt. Ir mes jau spjaudomės tiesiog ant žemės. Jo. Ir žodžiu, ir liūdniausia, linksmiausia, who's night, kaip čia vertinti, kaip mums pradėjo... Karėjau pohą ir liūdna linksmą, žinai. Žodžiu, ir mes pradėjom realiai, prasidėjo proto pisimo čempionatas iš draugių pusės. Mes galvojom, kad mumis sutiks, blėt, žinot, kaip... Kaip didvyrius, kaip raudonoje armija. Sugėlė. Kažkaip ir palyginimai, blėt. Kaip raudono armija, blėt. Sugėlėjom, su paradais. Ne, mes galvojom, kad mes tiek laiko nebuvom, mes patys tokie. Mes tam biškiai, kaip ten važiuoja, įsijungia tas vyriškas toks, blėt, kad mes čia kažką, na, kai gelbėjom pasaulį, tokie grįžom. Mes galvojom, čia pizda, moteris pasilgo, čia saskys šaunuolį, jūs dar kažką, ir mes tokia sėdėm. Mes galvojom, gal net ir antrą kartą važiuosim. Jo, mes ant hype'o tokio, blėt. Ir jos taip... Jū, skūrų! Dalba jubai, rizikavot gyvybę, blėt, nuvažiavot į karą, ką jūs sau leidžiat, jūs, debilo, jūs kariaut nemokot, debilas, tu į save, blėt, pažiūrėk, koks tu karys, blėt. Tu dalbajobas esi. Ir aš galvoju, blėt, rusai nenužudė mūsų fiziškai, mūsų mergos nužudys mūsų morališkai, blėt. Ir mes sakom, nu, bet mes bent jau komikai. Ir sako, kokie jis kurva komikai. Geriausiu atveju Latvijai. Baigiam. Gerai, ačiū labai visiems, labai ačiū. Ačiū, kad atėjot. Ačiū, slava Ukrainė, herojams slava. Ir iš kito renginio visi pinigai eis į fondą, paramai pirksim dalykus, žudysim rusus. Aš atsakau, na, žudysim rusus. Taip, gerai, ėjom, blėt, visą šitą, blėt, galia, žudysim rusus, blėt. Gerai, ačiū. Ačiū jum. Ačiū. Slava Ukrainė.